Praėjusią savaitę Vilniuje vykusime renginyje Also akademija pristatytas pavasario sezono IT naujovės. Renginyje dalyvavo stambiausių skaitmeninių technologijų kompanijų atstovai. Iš viso dalyvavo apie 20 įvairaus profilio IT įmonių. Atskiroje salėje vykusioje parodoje renginio dalyviai galėjo susipažinti su naujausios produkcijos pavyzdžiais. Didžiausiai įvairovė pasižymėjo nešiojamųjų kompiuterių, spausdintuvų ir displėjų ekspozicijos. Tačiau daug dėmesio buvo skiriama ir kitiems plataus vartojimo įrenginiams – serveriams, duomenų saugykloms, kompiuterinių tinklų įrangai, vaizdo projektoriams, USB atmintinėms ir kitokiai kompiuterių periferijai. Dvi atskiras auditorijas buvo skirtos konferencijai, kurios metu įmonių atstovai pristatė savo gaminiuose įdiegtas inovacijas. Taip pat buvo analizuojama rinkos tendencijos ir argumentuojama, kaip konkrečios inovacijos padės tenkinti dinamiškus vartotojų poreikius. Nemažai akcentuota vadinamoji debesų kompiuterija ir jos pritaikymo galimybės vystant įmonių veiklą ir kuriant naujas paslaugas. Be abejo, daug dėmesio taip pat buvo skiriama vartotojus tiesiog liečiantiems klausimams. Pristatytos naujos trimačio vaizdo technologijos, aptartos energijos sąnaudų mažinimo kryptis, naujos saugumo užtikrinimo priemonės, demonstruoti naujausių kompiuterių komponentai ir pristatoma asmeniniams kompiuteriams ir serveriams skirta programinė įranga.